First, congrats to Civet for the win. Today they showed that they want more than us this win. So I think everything was about approach to the game. Okay, today our shots doesn't fall offensively, but on the end of the game, I think this decides our desire and emotions for the game. Tai treneris pradėjo komentarą pasveikindamas priešininkus pergalę ir paminėjo, kad tiesiog nebuvo tos kovos, tos dvasios reikalingos laimėti. Aišku, nesusikrito metimai puolime, tačiau rungtynės nulėmė tai, kaip, su kokiu mentalitetu žaidėjai išėjo į aikštelę. But I think it was a bad game this season for your team, yeah. I can agree with you. Yeah. I think the worst game from our team. Yeah, from this, but from energy point. Yeah, I agree with you. Tai treneris sako, kad tai buvo tikriausiai prasčiausias rungtynės sezone žiūrint iš energijos aspekto. Tai tikrai buvo vienas iš prasčiausių. Aš manau, vienas iš pagrindinių faktorių yra, kad mes šiandien žaidėm visi. Jūs jeigu atsimindavot, kada paskutiniai atsimenat rungtynės, kada mes žaidėm visi. Tai vienas trauma, tai antras šiandien buvo visi 12 žaidėjų. Ir labai buvo gerai, nes vienam nėjo žaidimas, tu gali išimt, kitą įleist, tam nėjo žaidimas. Tada, kai nėra žmonių, eina, neina, tu turi laikytą žmogų. Tai šiandien aš galvoju, nenuvertinant mūsų to pasiruošimo, bet labai gerai, kad mes tikrai visi žaidėm, visa komanda buvo ir, manau, tai aišku, buvom pasiruošę, tikrai suveikė daugelis momentų. Pradžią pradėjom agresyviai, viską išmušėm, mes juos nedavėm labai laisviem mėtyti ir pagrindas buvo, atsiprašau, dar pertauksiu, kad Kolinsas mums nesumestų, toks jų metikus atkars. Manau, tai pasisekė. Vienas komentatorių rungtynių pabrėžė, kad taktiškai labai brandžiai žaidė Jonava, nes tankino gynybą arčiau krepšio, mažiekiai blogiausiai lygai meto tritaškius, tik Gecevičių pasaugojo ir ta taktika tikrai pasteisto, ar ne? Matai, kad mes sakyt, kad tie blogiausia meta, tai gali būti ten. Kiti gadina, bet jūs atsimenat ir aš atsimenu rungtynės šitą Jonavoj, kai išeina Kolinsas mums iš 6-5, Klaipėda iš 6-5. Tai mes realiai tų žmonės tengiamės atkirst. Tankinom tą gynybą, bet esmė, aš sakau, kad mes kažką ruošėmės gynyboje, mes daugelį atvejų aš patenkintas. Aišku, puolime, sakau, šiandien mūsų dideliem, kokie virš 10 taškų prametė iš paukrepšio, tokie iš vis, nu, kur reikia. Bet, ne, žiūrėkit, komanda, kai laimė, charakterį parodė, aš galvoju, nėra lengva laimėti Mažeikiuose, tikrai nėra. Telšiuose. Nu, bet prieš Mažeikius. Prieš Mažeikius, aš galvoju, mes jo gėlą būtų rungtynėse su Klaipėda, aš manau, mums ta pergalė įslydo, tai tikrai neblogai žaidžiam, gali būti ir blogesnių rungtynių, bet šiandien tikrai, aš manau, kas matė, tai... Na, aš dar pagyriau Jonavą, kad prieš zoninį presingą labai geras buvo išsidėstimas ir jie nieko nesugebėjo padaryti, jie bandė spausti, bet jūs taip lengvai veikdavo tą spaudimą, tam ruošėtės, ar čia treneris toks gudrus? Ne, mes šitą dalyką žinojom, juk skautinom viską, kad jie ten dvigubina viską, tai... Paprasčiausiai greiti perdavimai, vidurį prašymas ir užbaigimas tos atakos, nereikia eini 3-1 ir laukti, kol visi grįž. Porą kartų mes nubaudėm juos iš pokrepšių ir jie nuėmė. Nepasakyčiau, kad buvo labai agresyvus jų tas spaudimas kažkaip. Nu, tai va, tai vienu žodžiu, po pergalės galit greičiau mane atleisti. Nu, pagrindinis klausimas, kaip švęsti šitą pergalę. Mes ruošėmės rungtynėm, šventimas yra toks, gal picų kokių nusipirksim, važiuodami ilgą kelią ir man sakau, aš galvoju, manau, kad mes su šitą pergalę kažkiek turbūt procentaliai užsitikrinom tą vietą atkrintamuose. Ne tik jūs turite realią galimybę užimti 7 vietą, vis tiek surytų geriau, ne žais ne jūsų Žalgirį. Nu, ar surytų geriau, ar ne? Čia dabar didelis klausimas, su kuo geriau?
jeigu tai pagalvoji, dėl vis tiek ir Rytas ir Žalgiris yra dvi komandos, kurias, nu, sutikim, praeiti yra sunku, labai sunku. Tai jeigu žaidi tokį rungtynę, rungtynės gal geriau, kad jį vieną kartą atvažiuotų Žalgiris į Jonavą. Bet sakau, mes žaisim savo žaidimą, aišku, kad čia žaidėjim nepersiduotų, tai visi žaisim savo žaidimą, kaip sakant, septinti, geriau kai aštunti. Neišės, savo, pagrindas yra, aš manau, prie tokio žaidimo, prie tų permainų, kiek šiandien šiais metais buvo, liko keturi žaidėjai, tai aš manau, mes kažkiek tą įvykdėjom užduoti. Nu, bet tikslas patekti į pusfinalį. Tikslas buvo labai aiškus. Mes turėjom kovoti dėl šeštos vietos. To su Šiauliais taip išėjo laimėjom. Manau, tikrai tris kėlinius daugiau valdėjom situaciją su Klaipėda. Paskui tubelio tas benefikstas, žinot, ir laimintas rungtynės, žiūrėkit, ir šitas rungtynės mes būtum kovoję dėl šeštos vietos. Žiūrėk, pasvaly, Jonavoje prie Šiaulius, biškai teisėjai padėjo, ar ne? Klausyt, ką reiškia padėjo? Tai septyniais taškais minutėje, aišku, padarėm tų klaidų, aš manau, buvo ten, visi žiūri į tą paskutinę baudą. Praradom, gal būtum nepraradę ten to kamulio, ten jo gėlą įsimetinėjo irgi buvo, ne, aš galvoju, taip, visiems tas paskutinis momentas visą laiką labai, labai, kaip sakant, ateina atmintį. Manau, mes tikrai su Šiauliais neblogai žaidėm, valdėm žaidimą, ten kaip išėjo, taip išėjo, po mūsų klaidų jie, nu ką padarysim.